puikus Šiauliugos veiksmas, ramiai tokioje situacijoje sužaidė, atidavė puikų perdamą ir mato. Ir 2-0. Pasiuntas Ričardsas. Abu. Wow. Puikiai, abu su nuospolėjai šiandien kištelėjo galvą laikų ir vietoje. Švirliuga, pripažinkim, toj situacijoje čia gal daugam žiūrovom atrodo, kad tai labai paprasta, iš tikrųjų tai nėra taip paprasta tokioje situacijoje ramiai sužaisti ir atiduoti kamulį į kraštą, kur yra puikus perdavimas ir baudos aikšteliai, nors žalgiriečių atrodė buvo ir daugiau, bet jie akivaizdu neišsirinko polėjų, matom, atsirado tarp dviejų žalgirio gynėjų. Jeigu tai būtų ledo ir plys, rezultatyvus perdavimas būtų įrašytas ne tik Ovidijui Verbickui, bet ir Andro Švirliugai pradėjusiam šią ataką.